Su dailininku dabar. Tai dailininkai, jo. Tarsi, nori, nenori, gaunasi. Keliaujam toliau. Ne, tai biškai tokių. Выкинули стул в окно, стекла полетели вниз, а эта голая блядь, вытянув куру на улицу, вся в крови, начинает плевать, ставший был ветер и гололед, они окружали этого всадника вместе с нами, а он запялился на облака, шмакнули, блядь, пустыми глазами, создатели пели и общика, здравствуйте, реформатор, как нашли? Galėtum trumpai suvesti, vat, čia matom objektus. Čia labai minimaliai aš rodau viską, ta prasme, bet tai... Ar yra kažkoks ryšys tarp jų? Be abejo yra. Yra viena grandis, reiškia ta, kad aš šitoj studijai noriu pradėti tapyti vėl iš naujo, netapas, reiškia nuo 95 metų, aliejinė tapyba. Ir čia yra eskizai būsimiems paveikslams ir yra keletą etiudų jau padarytų, bet... Čia? Jo, o būtent čia. O dabar, reiškia, aš rodau, ta prasme, nemontuotus medžiagos fragmentus iš savo būsimo filmo, kurį filmavau Peterburge su... Noriu padaryti filmą apie Liochą Nikonov, toksai negrauninis poetas. Va, ir rodau, iš esmės aš rodau tai, kažkokius ženklus čia galima buvo perkrauti, bet čia tokia tarpinė būsena. Aš manau, kad studijų pristatymo momentui taip ir turi būti. Aš nenorėjau rodyti kažkokio išbaigto darbo, ta prasme, ir... Žiūrėk, čia galerija vadinasi personalinė galerija A4. Super, aš mačiau daug mergaičių čia su mobiliakais ir visos fotkino. Šitą? Vien mergaitės jau. Kodėl fotkina? Aš tai neturiu nuomonės. Jurga, gali papasakoti mums truputį? Čia 7 žali ekranai, ne paveikslai, nors atrodo kaip paveikslai, bet toks kaip ir dvigubas žaidimas, ir paveikslai, ir ekranai. Ekranai tam, kad yra tiesiog man kaip medžiaga filmuoti filmą, kur žalias ekranas yra tiesiog kaip iškerpamas ekranas. Padarytas paveikslas. Kitas veidas šitų daryti. 90 metų nepatinka karjera, žinios menininkės interviu. Ką daryčiau, nedaryčiau. Daryčiau kitą paveikslą, daryčiau kitą kiešką, nesulaužtą, nekarėčiau kitą paveikslą. Ką daryčiau, nedaryčiau, čia pakeičiau veidą. Prisankę turiu. Ne, aš kol kas aš nieko neiškirpu, aš tik tai pasakoju, kas bus, kai aš iškirpsiu. Visa ta istorija ir yra tokia, kad čia yra tik tai apie galimybę ir apie kažkokią, kaip pasakyti, neišnaudotą galimybę ir galbūt ir niekada neišnaudojama. Ir šitas darbas pas mane dar ir vadinasi priedo ne tik eskizas, bet dar nebaigtas darbas, aš jo net nesiruošiu kirpti po kol kas. Tingiu aš ten dėtą kitą šalį, aš tik man užtenka tų svajonių, žinai. Are you crazy, man? You understand me? No. Can you explain a little bit about these paintings? I already explained to him, but the thing is that interview. there is Thorvaldsen, the most famous Danish sculptor, and I made it today in this room. Why do you make it? Yes. Why do you make it? You know, take candies a little bit, and you too. You have had tough day, I'm sure. Yeah. Because I told to already that I cannot. You see what is antikriisisna tsena and Bielej Slon. You know that place in Vilnius, Bielej Slon. Bielej Slon. O geras. O kur autorė? Nėra autorės? Atsirado Janso dėka, dėl to, kad jis pasiūlė mėlį, kadangi ne, jis pasiūlė dažą, bet kodėl jis buvo mėlynas, nežinau, nes aš labai dirbus mėlynom. Tai ir nudažiau, ir užrašiau, o po to aš tai norėjau parašyti koordinatės tos vietos, kur mano studija yra. Ir užrašiau, viskas. O kodėl į vidų neįleidai? Į vidų neįleidžiu dėl to, kad ten yra, kaip
tuščios drobės ruošiamos darbui. Nu, dar jos nepadarytos, tai po metų jos bus gatavos. Nu. Po metų? Tai metam leidžiama. Tai taip ir dirbsi iki metų pabaigos? Ne, nu šiaip oficialiai, nu kaip jau žinau pagal savo, kiek aš padarau, maždaug 3-4 darbus didelius, iš tikrųjų. Nelabai daug. Nepilnai. 2,85. O čia kas tas knygas? O tas knygas prasideda, nes su kopėčiau nepasiekiu viršaus. Tas knygas prasideda dėl to, kad su kopėčiau nepasiekiu viršaus prikalto. O dabar irgi ant knygų užlipti, ne? Ne, nu aš dažniausiai taip jau labai viršaus neliečiu. Ai, nu tai grupė Rasijanė. Nepasakoti. Nepasakoti. 81 metais grupė Rasijanė lankėsi Vilniuje ir dalyvavo politinės dainos konkurse. O ta grupė ką groja? Jinai groja roką. Jo, mutavo truputį. Ne, tai yra archyvinė medžiaga 81 metų. Negalėjau fiziškai. O kodėl tau svarbi? Ne, tiesiog man yra įdomi Vilniaus istorinė atmintis. Rodau ganėtinai seną projektą. Bet man patinka rodyti senus projektus, nes per laiką kažkaip tai biškai jo supranti iš tikrųjų. Čia yra dangus, kuris yra sugeneruotas kompiuterinė programa. Ta prasme, čia yra visiška simuliacija. Visiška simuliacija, šita juosta yra, akivaizdžiai nuoroda, nežinau, gal kažkam neakivaizdžiai nuoroda į 3D pinių. Gal į Jamesą Turelį. O kaip šitas vadinasi? Nuostabus melas. Šitas projektėlis vadinasi Nuostabus melas. Kaip šitas kėdė čia uždengtas, kas aš... Jeigu apie šitą projektą, tai čia buvo tiesiog tikra kėdė, tikra drapiruotė, akademinis toksai visiškai pastatymas. Nes man tai buvo svarbu, kadangi aš čia taip iš dalies analizuoju skulptūros ir fotografijos tradiciniam prasmėm santykį. Ir čia buvo padarytas 3D skanas tos drapiruotės ir vėliau jinai buvo spausdinta 3D printeriu, skirtingais masteliais, kas yra skulptūrinė savotiška kategorija tokia ir čia yra šūsnis tiesiog failo nuogo. O čia kažką rodės. Čia yra toks grafinis tos pačios kėdės vaizdas. Čia 2005 metais tokią eskizėlį dariau, kur nuskanavau laikraščius, visokius politinius, realijas politinius to meto ir uždėjau ant viršaus subtitrus, kurie paimti iš visokių sektų lyderių kalbų. Čia tiesiog Ošom šitas tekstas yra, aš ne mesijas ir nėra dievų, kurie siūstų pasiuntinį žemę. Tiesiog aš paišau savo malonumui mažo formato daiktus, kad kažkaip tai tą rutiną gyvenimo pasau O iš kur tie vaizdiniai čia, tie fejerverkai, moteris? tokie... Žiniasklaidos? Gal šiek tiek žiniasklaidos, iš kažkokių įvykių, iš kažkokių šiaip košmarų gyvenimiškų, gal iš kažkokių karikatūrų.